Kaip gera gulėti paplūdimyje ir mėgauti saulės spinduliais. Nepatikėsite, tačiau aš poilsiauju pačiame Vilniaus centre Lukiškių aikštėje. Čia supiltas smėlis, atvežti gultai, surišti hamakai yra netinklinio aikštelė. Neįprastame paplūdimyje jau pirmą dieną netrūksta žmonių. Paplūdimio smėlyje ir netoliese esančiame fontane žaidžia vaikai. Neregėta, nematyta, ta prasme kažkaip atrodo visai centras. Toli nuo jūros ir bus žmonių su maudymosi kostiumėliais. Super, kai nėra galimybių prie jūros pabūti, galima mieste pabūti prie jūros. Kas turi gražius kūnus ir panašiai, tai kodėlgi ne, nu, žinot, jau kaip seniem dziedam, tai čia ne, gali nelabai cavoliuotis, žinai, nuogiem. Tikrai labai gera idėja padaryti paplūdimį vidurį centro. Kodėl gera? Nes, manau, tikrai dauguma žmonių neturi galimybės nuvažiuoti iki Palangos arba į kitą šalis. Dabar nėra iš vis tokių galimybių. Yra kur atsisėsti, yra kur vaikui pažaisti, yra, nu, kodėl jo vanduo čia pat. Labai gerai. Paplūdimyje vakarais rodomi filmai, vyks koncertai. Idėja kilo nuo be abejo karantino metu, kai mes pamatėme, kad žmonėms yra žymiai mažiau galimybių judėti ir patirti atostogų džiaugsmus. Ir mes iš karto pradėjome galvoti, ką daryti, kad vilniečiai galėtų pajusti daugiau atostogų dvasios Vilniuje, naujom akim pažiūrėti Vilnių. Tačiau pačiame Vilniaus centre atsiradusių paplūdimių džiaugiasi ne visi. O kiek čia pinigų kainuoja? Jam svarbiausia, jis atėjęs pasako, laisvė, laisvė gulėti pagrindinėje miesto gatvėje. Laikinų paplūdimių pasipiktino ir dalis Vilniaus valdžios. Vicemerė Edita Tamošiūnaitė sako, kad dėl paplūdimio meras Remigijus Šimašius nesitarė nei miesto taryboje, nei administracijoje. O apie patį paplūdimį Lukiškio aikštėje sužinojo tik vakar. Tikrai valdantieji ir galėtume tokių klausimų pasitarti, meras galėjo pristatyti, nes faktiškai, na, girdime įvairių daug nuomonių ir, sakykime, yra dvi stovyklos pasidalintos, nes vieniems labai patinka, kitiems, na, tai iššaukia tam tikrų, na, klausimų. Viskas yra suderinta, kaip priklauso, tai nu, tikrai pabrėžti, čia nėra paminklas ir nėra kažkoks dalykas, kuris, na, bus visą laiką, tai kaip ir ledo čiužykla buvo sumontuota ir išmontuota, taip ir šitas dalykas bus sumontuotas ir išmontuotas. Dėl Lukiškių aikštėje priešais buvusius KGB rūmus įrengto paplūdimio pasipiktino ir dalis Seimo narių. Man atrodo, apgailėtinas sprendimas, ne laiku ir ne vietoj. Na, turėkim galvoj pačio Lukiškių aikštės istoriją. Tai ir sukilėlių kapai, ir šalia esantis KGB kalėjimas, kur žmonių daug kentėjo, paukojo savo sveikatą. Ir reikia šiek tiek daugiau pagarbos. Tai pavardės jų artimųjų. Tie artimai dingė, žuvė, mirė, buvo tremtyje. Jiem tai yra skaudi tema. Dalis žmonių patys buvo tremtyje. Tuo žmonės, jeigu įsigilinti, tai visada kamuoja po trauminio streso sindromai. Tai yra nuo sapnų iki prisiminimų, labai nemalonių. Ir jie jų negali atsikratyti. Tiem žmonėm reikia padėti, pagelbėti, užjausti, bet nesišaipyti iš jų. Istorikas antrina Lukiškių aikštė krūvinų įvykių vieta. Tai buvo vakaruose, visose valstybėse, kad centrinė miesto aikštė buvo kartu ir egzekucijų vieta. Tai lygiai taip pat buvo ir 63-4 metų sukilėliai, jų vadai čia buvo pakarti. Ir ten toje, žodžiu, rytinėje aikštės daly yra 20 metais dar Lenkų valdžios, ta memorialinė lenta skirta sukilėliams ir kaip dabar paaiškėjo čia šiuo atveju ir sukilėlių vadams ir Kalinauskui, ir Sirakauskui. Vilniaus meras dėl savo sprendimo nieko blogo nemato. Šitoje vietoje buvo daug ko, buvo ir vieno, ir kito totalitarinio režimo manifestacijų, buvo tikrai, na, bandoma daryti daug blogų dalykų, bet šiandien mes čia matom laimingus žmonės ir galime švęsti tuo, kad esame laimėtojai savo laisvės kovoje. Vilniaus savivaldybė skaičiuoja, paplūdimį įrengti ir išlaikyti prireiks apie 120 000 eurų. Reporterė Sandra Kinduk ir Nerija Kaulakienė.